Zimo, zimo, precz z podwórka. Takimi okrzykami wypędzano zimę z tróg, gdzie odbywały się zapusty. Na uroczystości zebrali się przybierańcy z całego rejonu trockiego. Iš senovės iki kilusi šitas paprotys ir manau, kad tradiciją mes tęsiam, kadangi su dideliu noru žmonės eina į jas. Mes stengiamės Trakuose grąžinti užgavėnių tradicijas. Praėjusiais metais buvo pirmi metai, šiais metais antri metai, kaip Trakuose švenčiam užgavėnės. Aišku, šiais metais mums kaziukas Vilniuje šiek tiek pakišo koją, bet matot, vis tik vietiniams żmonėms ne pats turgus, bet susiejimas, blynai, šventė reikalinga. Podczas zapustów trzeba dużo i tłusto jeść. Od 7 do 12 razy, by podczas Wielkiego Postu nie czuć głodu. Tai yra vienas iš tokių riebių patiekalų, kurie tinka šiai, o be to blynas tai iš esmės reiškia saulę. O kadangi mes laukiame tos saulės ir kviečiame pavasarį, tai mes ir valgom blyną. Mes išbursime, išpranašausime šiandien mergelę. Kolejną tradycją zapustową są przybierańcy. Przebieranie zawsze było, ale było zawsze cyganie albo biedne ludzie, jak Litwini mówią, ubogiej. I za to przebieramy, trochę weseli, no, święta na święta podobniejsze. Niezastąpionym atrybutem zapustów jest marzanny. Palenie marzanny ma symbolizować przyjście długo oczekiwanej wiosny. Mūsų krašte degina morę. Ir kai kuriuose Lietuvos kraštuose skirtingai kaip yra. Kai kur laisto vandeniu, kai kur mėto akmenim, o paskui ją sudegina kaip visą susikaupusį žiemos blogį. Nie można zapomnieć o tym, że w przeddzień Wielkiego Postu do drzwi mieszkań mogą zapukać przybierańcy z prośbą o bliny i kawę.